Pasaulio jaunimo dienos nebuvo fejerverkų šventė ar savitikslio entuziazmo momentai, bet buvo nauja atkarpa ilgos kelionės, kurią pradėjo Jonas Paulius II ir kurioje jaunimas seka ne popiežių, bet Kristų ir neša jo kryžių. Popiežius šiame tikėjimo ir vilties kelyje jaunimui vadovauja ir jį lydi. Šiais žodžiais popiežius Pranciškus sekmadienio vidudienį priminė prieš savaitę Rio de Žaneire pasibaigusias pasaulio jaunimo dienas. Popiežius prašė melstis kartu su juo. Affinché i giovani che hanno partecipato alla giornata mondiale della gioventù, kad jaunimas, dalyvavęs pasaulio jaunimo dienose, šia patirtimi dalintųsi savo kasdienėme gyvenime, kad ši patirtis įkvėptų kasdienį elgesį, taip pat svarbiuosius gyvenimo pasirinkimus, atsiliepiant į kiekvienam asmeniškai skiriamą viešpaties kvietimą. Susitikimas su Jėzumi didžiojoje šeimoje, kuri yra bažnyčia, pripildo širdis džiaugsmo, pripildo tikro gyvenimo. Tai matėme jaunimo veiduose Rio de Žaneire. Ši patirtis turi įveikti kasdieninę tuštumą, beprasmybės nuodus, pasklidusius mūsų visuomenėse, kurios įtikėjusios pelno siekimu ir turtais vilioja jaunimą konsumizmo iliuziją. Kaip moko šio sekmadienio evangelija, pasakojant apie neišmintingą turtuolį, tikras turtas yra Dievo meilė, kuria dalyjamasi su broliais. Po vidudienio maldos popiežius ragino visus kartu malda kreiptis į Mariją Salus Populi Romani, romiečių globėją, kurios šventė minima rugpjūčio 5-ąją.